antras aukcionas. Antras aukcionas, taip pat peiliukas plonas, lengvas, be galo, restauruotas mano, taip pat kaltas plienas, nerūdijantis plienas. Matote, dar vos įmatomi hieroglikai yra japonų, bet labai sunkiai jau kiek galėjau, tiek išsaugojau. Šiaip peilis daug naudotas, matėsi darbinis arkliukas buvęs ir reikėjo gana stipriai jį restauruoti. Net ploninti visą nuolydį iš naujo, kad peilis būtų aštrus, plonas ir padaryti profesionalų galandinimą. Peilis yra toks, kaip sakyčiau, labai jau smagus, lengvas, taip pat išbalansuotas. Balansas, įsivaizduojat, va toje vietoje net ant pačio kampuko laikosi. O prilaikęs virsta į tą, jau dedam pirštą ant geležtės, krenta atgal. Labai pūkelis. Kada reikia jau ilgesnius va kokius kepsnius pjaustyti, ten mėsą pjaustyti, daržovius, norim daugiau salotas visokias, šis peilis tiks superinis. Na ir pilnai paruoštas darbui. Statykit, laimėkit, įsigykit, nes šitas peilis buvo šį pavasarį naudojamas plus dar mugėse. Visada daviau šitą peilį išbandyti, kas norėjo suprasti, kodėl tokios didelos kainos, sako, ko čia tie peiliai ypatingi, sakau, imkit, pabandykit. Ir kiek papjaudavau, iš karto klausimų nebelikdavo, kodėl ta kaina, kodėl tokie brangus, kodėl čia seni peiliai ir vėl brangus ten parduodami. Tai kai papjaudavo, nieko ne. Jau vien paėmus į ranką, o kas per lengvumas, tai nieko nebreikdavo sakyti, iškart suprasdavo žmonės, kad čia neeilinis peilis. Taip, iš po to buvo dar, nors kaip ir nereikėjo, bet dar buvo profesionaliai dar kartą pergalastas, kad naujam šeimininkui atitektų idealus. Statom, laimim, iki.